piacciono con delle cucine da scendere su arrivare alla mia. Pasirodo yra Arūno Gimiežas mokiniai.
Vienas geriausių pasaulyje, netgi turi tokių triukų, kuriuos atlikinėja tik jis pats. Šis žmogus yra talentas Lietuvoje ir kaip žinom pirmasis lietuvis, kuris priklauso Red Bull komandai. Plojimai, plojimai, mūsų akrobatas. Šarūnas Kuzys, Nerijus Malinauskas, Mantas Kalinauskas. Didysis superfinalas. Plojimai sutikite juos. Važiuojam.